Tai, Gildai, gal pradžiai, kaip ta mūsų svajonių provincija atrodo svetima akim arba iš šalies, iš šono atvažiavus, kaip Raseiniai jums, koks įspūdis? Nu, aš ne pirmą kartą Raseiniuose, aš buvau atvykęs anksčiau pasižiūrėti, ką čia galima padaryti. Tai aš manau, kad tų galimybių yra ir man atrodo, kad svarbiausia yra, kad yra noras. Yra noras iš kultūros darbuotojų, iš vietos gyventojų kažką pamatyti. Tik su kultūra yra tas dalykas, kad labai sunku paaiškinti tai, ko nematei. Ir tu nežinai, kad tau jos reikia tol, kol tu jos nepatyrei. Tai čianais mes ir atvežam šiuolaikinį cirką, kurio tikrai nėra matę žmonės. Ne tik Raseiniuose, ir Kaune, ir apskritai Lietuvoje, nes tai yra jauniausia scenos menų šaka pasaulyje, tai vis dar žmonės pasižiūrėjo vieną spektaklį, sako, o dabar aš suprantu, o paskui pamato dar vieną ir tada, o dabar jau nebesuprantu. Tai aš manau, kad va, ir specialiai atvežėm dabar tris spektaklius tokius, kurie yra labai skirtingi ir labai ne tai, ką mes galvojam, kai sakom žodį cirkas. Tai aš manau, kad mano požiūriu, Raseiniai turėtų labai gerai visą tai priimti, nes kai mes einam į bendruomenės, o bendruomenės yra kiekvieną kartą kiti žiūrovai, tai mano pagrindinis uždavinys yra neiti kaip, atsiprašant, pas kvailius, kad o, vat jūs nesuprasit, mes čia jums palengvintą versiją rodom. Visą laiką stengiamės atvežti geriausią, ką galim, didžiausią kokybę ir turėti omeny, kad žiūrovai yra inteligentiški. Ir jeigu iš tiesų žmogus ten apsiskaitė, jis turės ką čia matyti, jeigu pirmą kartą susiduria apsitai su kultūros renginiais, irgi turės ką pamatyti ir patirti. Nes kultūra visgi ypatingai šiuolaikinis cirkas yra kviečiantis, o ne atstumintis, kad čia tik tais, vat, jeigu skaitė Čechovą arba klausė Chopino. Tai aš manau, kad tai bus pats tas Raseiniam, tokia pirma pažintis ir labai tikiuosi, kad ta pažintis tęsis visus kitus metus. O šiaip, jeigu cirkas, tai būna cirko pasirodymai, o pats dabar minėjai, kad tai yra spektaklis. Tai čia gal gali kažkaip paaiškinti mums. Šiuolaikinis cirkas apskritai yra meno šaka, kuri naudoja cirko, tradicinio cirko elementus, juos vysto ir jais naudojasi kaip kalba, kuriant spektaklius. Tai vat šiandien jūs matysite ne tokį ir tokią akrobatiką, o spektaklį apie rūbus, spektaklį apie depresišką kūną ir spektaklį apie ekologiją. Ir visa tai bus su cirko kalba. Tai oro akrobatika, kiniškas tulpas, apie tai galima bus jau asmeniškai pakalbėti, bet patys spektakliai šneka jau apie temas. Tai yra spektakliai, ne pasirodymai. Ir netgi sako, kad tai yra ne judesių seka, o frazės, ir jie taip vadėlioja tą savo kalbą. Tai va, tiesiog į vietoj to, kad šnekėti būti ar nebūti, bus salto ir kažkoks vertakas. Čia jau cirkuliacijos paskutinis pasirodymas, kaip suprantu, kaip sekėsi kituose miestuose? Paskutinė diena, nes šiandien va, trys spektakliai yra Raseiniuose ir vienas Kaune, tai pagal mano paakius galima matyti, kad buvo intensyvų. Bet labai džiaugiuosi dėl vieno dalyko, kad pavyko padaryti viską saugiai. Tai yra, nu, kiek žinau, Lietuvoje pirmas tarptautinis toks didelis renginys po karantino. Tai mes buvom tie drąsiausi, kurie turėjom išmėginti visus ledus pralaužt. Bet pavyko įkalbėti visas trupes, daryti viską lauke. Žmonės laikėsi saugių atstumų, buvo su kaukiam. Tai už šitą atsakomybę esu labai dėkingas visiems žiūrovam. Ir jo, ir kaip sakiau, buvo, kad pirmą spektaklį parodėm tokį suomiško humoro vien moterų spektaklį ir visi man rašinėjo, kad vat reikia daugiau šiuolaikinio cirko. Antrą dieną rodėm plastą, kuris šiandien vakare čianais rodysis ir visi taip, ai, gali ir taip cirkas būti. Tai realiai man smagu, kad mes parodėm visokį cirką, lietą cirką, netgi cirką apie depresijas. Ir nebuvo taip, kad žiūrovai norėjo tik tai duonos ir žaidimų. Žiūrovai tikrai gilinosi ir kalbėjo su menininkais. Tai pavyko ta patirtis. Ir jeigu taip labai nuoširdžiai pasakyti, man kaip menininkui buvo labai svarbus vienas aspektas, kadangi dabar Lietuva yra labai labai susiskaldžiusi, labai aiškias dvi dalis. Per šitą festivalį teko matyti žmonės su labai skirtingom vertybėm, besidžiaugiančius to pačiu dalyku ir būnant vienoje erdvėje. Ir man tai buvo toks
pagaliau. Tai va tuo aš itin džiaugiuosi, nes tai, kas nutiko per karantiną, buvo jau tiesiog nebepakeliama. Šiandien trys pasirodymai, trys spektakliai, ar jie skirsis visi? Labai. Gal trumpai galėtum? Taip, tai va dabar mums už nugaros ruošiasi Kanta Company, tai yra trys atlikėjai, vienas lietuvis, vienas suomė, viena iš JAV. Jie visi, ačiū jiems, nusprendė gyventi ir kurti Lietuvoje. Jie yra mūsų cirko centro mokytojai ir jie sukūrė spektaklį apie rūbus, apie jų išmetimą, jų naudojimą, pernaudojimą. Tai yra labai mielas spektaklis visai šeimai. Tada 5 valandą turėsim Džiugo Kunsmano lietuvio spektaklį, kuris bus visiškai tuščioj scenoj. Ir jisai daro spektaklį apie mūsų kūnus per karantiną. Tai būtent jisai nagrinėjo, kaip cirko artistai išgyvena tame uždaryti kambaryje ir kaip jiems lavintis. Tai va tą va negalėjimą, nepajudėjimą iš lovos mes pamatysim per cirką. Tai jo pagrindinė užduotis buvo kaip moralinį palūžimą parodyti, kaip cirko triuką. Tai toks labai įdomus, prasideda labai lėtai, o paskui jisai kažkaip palūžta ore, krenta ir ten visai fartaliojasi. Labai gražus, labai nelietuviškas darbas iš tiesų. Ir gale 7 valandą mes turėsim itin gražų spektaklį. Plastis yra apie ekologiją ir ten yra trys menininkai, kurie labai yra genialūs savo srityse. Tai Hege mėgino padaryti cirko instaliacijas, tai jis labai vizualus, labai gražus. Liuvė kompozitorius ant scenos groja liaudės muziką perdarytą, žiauriai gražu. Ir Karolin yra viena geriausių akrobačių Norvegijoje, dirbantys su didžiausiais cirkais ir va, jinai čia pasirodys ir parodys savo gebėjimus ir iš tiesų tie, kas žino visus tos techninius niuansus, tai pastebi, kad tai labai labai rimta tai, kai jinai daro. Bet jie tai sujungia taip, kad tai atrodytų lengva ir gražu ir tai tikrai paskatins rūpestį, ką, manau, mums tikrai labai reikia. Nuskamba įspūdingai, tai kviečiam visus ir pabaigai, žinau, kad jau nepasimatysim paskui vakare turbūt. Tai ar turim mūsų rajonas arba Raseiniai šansų dar kartą pamatyti kažkur tai patį, pačio... Taip, mes dabar esam diskusijose ir toks sumanymas yra Raseinius padaryti artėjančių metų miestų partnerių. Ir pradedam šitą draugystę su cirkuliacija ir tada nuo rugsėjo mėginsim atvežti kas mėnesį po spektaklį arba kitą kultūros renginį iš mūsų pusės. Tai tikrai mane dar matysit. Nežinau, ar jūs to džiaugiatės, bet aš tikrai čia apsilankysiu. O jūs sakot, pradedat kalbėtis, tai... Ką reikia padaryti, kad susitartumėt, ar jau susitarta yra? Susitarta yra, dabar yra tas nuolatinis klausimas erdvės. Kur padaryti, kad visi galėtų viską matyti ir normaliai tuo pasidžiaugti? Nes spektakliai yra tikrai nenormalūs, tai vat mes ir kalbame apie, kaip man, pavyzdžiui, ateiti ir pamokyti arba įvesti į kontekstą ir tada pamėginti, nes man atrodo, kad tie spektakliai tikrai yra savo publika. Ir tai nesvarbu amžius ar pažiūros, tai yra tiesiog, ar tu nori šiek tiek pasijokti iš gyvenimo ar ne.